mūsų subkultūra, mūsų aplinka, sociumas, tas civilizacija, jinai sukūrė dabar tokią kartą, kuri vadinasi kidalt. Čia ne aš sugalvojau, kid tai vaikas, adult, ja. Tai čia senai jau, čia buvo prieš 10 metų, jau buvo naudojama, tai kiti pamiršo, bet iš tikrųjų ne, tada labai gerai nujūti atrandą, dabar jie yra gyvenime. Kas tai yra? Tai yra suaugę žmonės, kurie nenori prisimti jokios atsakomybės. Ne už savo gyvenimą, ne už savo tikslus, už savo kelią, už nieką. Jie tokie infantilūs, tai yra tokie be atsakomybės. Jie visą laiką kažkas negerai, turi kažkas pasirūpinti, kažkas tai tėvai, po to sociumas, po to darbdavys, visų nori garantijų, nieko nenori, nori tik čilinti. Žino, kas vyksta, kokie renginiai, jam 30-35, pasibarzdais, gyvena su mama, važinėja su redlinte, jis nenori nieko už nieką atsakyti. Jis ieško savęs, jis bando, vakarai visur jaunimas, vien jaunimas. Toks vis, kad jau viską pasiekė, viską padarė, jau bilgeitsė, jie nieko neturi, jie nieko nedaro, yra gyvenime iš vis nieko neįvykę, bet jie tik tai ieško, kaip palsėti ir nuo 7 vakaro pilni barai. Geria vinelį, valgo madingus užkandžius, rengiasi madingais rūbais. Tai yra būtent totalinė atsakomybė už savo gyvenimą, nesugebėjimas. Pas jos taksistas blogas, valdžia bloga, maži atlyginimai, darbdavys, niekšas. Tai yra, taip yra, jis neįna kovoti, jis neįna pats daryti, jis nesako, aš esu atsakingas už savo gyvenimą, aš už viską, ką turiu, atsakingas, aš visur kaltas. Ir turiu tai sutvarkyti. Bet šita subkultūra, jinai pradeda pavergti visą kultūrą. Jinai pradeda pavergti ir, nu, vėlgi, aš negyvenu tam platmėjai, bet siūlau pamastyti apie tai, ar nėra aplinkoj, ar jūs nesat toks. Ar tokia, ar nėra aplinkoj, tai ar ar jūs nesate tas, kuris turi daug laisvo laiko ir nežino, ką su jo veikti. Nes būtent tai problema, kur yra postindustrialinės epochos, kada robotai, automatizacija, mūsų gyvenimas tapo iš tikrųjų geresnis, mes turime daugiau laiko, jeigu dar gyvenam geram klimate, tai gyvenim be prasmybę, kuri, kaip nekeista, dar daugiau auks ir dar daugiau didės, nes atėjo dirbtinis intelektas, ateis dar daugiau robotų, taksi vairuotojų nebus, ten lėktuvai, taip toliau, ir atsiras dar daugiau laiko. Ir tos beprasmybės bus dar daugiau. Bet be abejo, tai labai tinka tiem, kurie atėjo čia gyventi ir džiaugtis šią dieną. Jeigu jūs tokie, neklausykit manęs, viskas su jumis tada gerai.